Sinoptikai praneša, kad šiąnakt Lietuvoje bus nepastoviai debesuota. Vakariniuose rajonuose žadamas trumpas lietus. Oro temperatūra svyruos nuo 14 iki 19 laipsnių šilumos. Antradienį bus nepastoviai debesuota, vakariniuose rajonuose vietomis palis, kai kur nugriaudės perkūnija. Vėjas rytų pietryčių 4-9 metrų per sekundę. Termometrų stulpeliai kils iki 26-31 laipsnių. Savaitės viduryje oras įkais iki plus 32. Kai kur nušniokš trumpi lietus su perkūnija, bet atgaivos tai neatneš. Iki pat savaitės pabaigos dienomis termometrų stulpeliai kils iki 30 laipsnių ir aukščiau. Naktimis bus 15-20 laipsnių šilumos.